O, ble. Filmuoja, ble. Balta lietuvio pagurklis. Nu, karočia. Nu, vaizdas ne pats geriausias, bet pokus su eis. Pas mane gyvidasikose svarbiausia. Audio. Tai va, žinai. Pradedam naują skiltį mano šitam, kaip čia pasakyt, mokymų universitete, kadangi esu dviejų krypčių filosofinio išsilavinimo daktaras. Tai va, entuziazmas ir impulsai. Skiltis vadinasi savęs pažinimas, ane? Žmogus, kuris gyvena daug metų, apie 30. 30 metų gal ir yra gyvenimo pikas, o gal ir nėra. Kai bus 40, pasakysiu, ar 30 buvo gyvenimo pikas. Tai va. Matai, savęs pažinimas prasideda tuo, kad, žinai, nu, aš kaip gyvenu namie, sėdžiu namie, žinai, nu, ir galvoju, žinai, kuo čia užsiim, žinai, gyvenime. Vienas dalykas, tai, kad, nu, kažkiek kapeikų reikia, žinai, ten, kebabams ir pitoms ir kitokiems dalykams leist. O kitas dalykas, tai namėsi užpisa. Nu ir pastoviai aš kažką čia googlinu. Nu, kas žino, tas žino. Aš prisipažinsiu, mano mėgstamiausias dalykas yra internetas. Žinai kodėl? Todėl pasakysiu. Vat kai seniau atsimenu laikus, žinai, norėdavau sužinot, kokios prekės yra, kokios kainos. Eidavau peškom į topo centrą. Čia prieš daug metų, 15 gal, nežinau, jeigu tais laikais dar topo centras buvo. Nu, karo, aš nesvaru. O dabar, spaudinant ekrano raidės, žinai, pys, viską matai, žinai. Ir gali ne tik sužinot vienos parduotuvės kainos, bet nueiti kokį portalą kainos LT ir sužinot visų parduotuvių kainos. Tai čia, sakyčiau, laiką taupantis dalykas, ane? Kitas dalykas, kodėl internetas yra geras dalykas, važiuok. Įsivaizduok, turi kažkokių čia pažįstamų, žinai. Nu, ar jie pažįsta tave, ar tu jos pažįsti. Čia nesvarbu, žinai. Kontaktų vadinamo, ne? Nu, ir vietoj to, kad sakyt kiekvienam tą patį iš eilės, žinai, tu gali sukurti vidasiką ir įdėti YouTube, žinai, ar į Facebook, ar, nu, saviem draugam, žinai. Kitas dalykas, minčių katalogizavimą, žinai. Nu, ir kadangi aš katalogizuoju mintis, kataloguoju, blėt, kaip čia pasakyti, žinai. Tai va, noriu apie save papasakot, apie savo pastebėjimus per 30 metų. Per paskutinius metus pastebiu, kad pas mane ateina vis naujas idėjas. Nu, aš jau pats nesugalvoju, aš tiesiog atrandu internetą, žinai. Ir pysus įžavėjau kažkokią tai idėją. Atsimenu, blėt, susižavėjau blogais, susižavėjau tenai knygų rašymą. Nu, knygų rašymą susižavėjau tada, kai perskačiau Senekos laiškai laišsi. Blėt, galvoju, žmonės išvedžiojimus sako, tipo filosofija, ir už tai knygas pasina ir, blėt, legendom tampa. Ahujėt. Nu ir, karočia, susižavėjau kažkokiam idėjom. Ir galvoju, darysi ir... Per porą dienų tavo entuziazmas išsibės dažnai. Nu, iš vienos pusės čia yra geras dalykas, ne? Bet geresnis dalykas yra šitą entuziazmą ir impulsą pastebėti, ne? Iš tos pozicijos, kad... Nu, reikia reflektint į savo praeitį, žinai. Tu negali žinot, kas bus ateityje, jeigu nežinai savo praeities. Nu, tai jeigu tu kaip aš 10 metų namie prasidėjai, o tokių žmonių yra, aš pažįstu, sėdi geimus lošia, aš nesakau, kad čia blogai, tiesiog, nu, nėra visiškai jokio skirtumo, ką žmogus daro gyvenime. Žmogaus gyvenimus, ką nori, tą daro. Arba kas gaunasi, tą daro. Žinai, nėra šiai kažkokios
idealios gyvenimo būdo ten, karoči. Visi gyvenimo būdai yra gyvenami, o jeigu negalėsi išgyventi, padochni iš ir tiek, žinai, nu ir viskas. Tai va. Ir būtent entuziazmas, žinai, aš atsimenu laikus, kai buvau jaunesnis, čia prieš 10 metų, 2012. Turėjau to entuziazmo, žinai, buvo korta gerai iškritus, blet, buvo gyvenime geras dalykas, blet, alga 2000 litų, nahui, palūška 500, dupiam. 2500 mėnesį. Blet, kaip aš gyvenau, blet, galėjau viską leisti, nahui, jokių problemų kapitalizme nemačiau. Nu, bet po to aš darbą išmetė, žinai, ir, ai, nu ir karoš. Ir aš po to nenaprigausiu jo ieškot, nes, nu, man iš vis nepatinka naprigausiu. Tai va, žmonės, kurie mėgsta naprigaciją, tai tegul naprigaciją, žinai, o aš nemėgstu naprigaciją. Nu, tai va. Tai va, būna susižavit kažkokiam idėjom. Ir čia reikia pastebėti, žinai. Nu, ir iš pirmo žvilgsnio kažkokia nauja idėja atrodo labai... Nu, geniali, blėt, o kaip čia aš pats apie tai nepagalvojau, ne? O realybė yra tokia, kad nauja idėja tik ir skirta tam, kad ją susižavėt, žinai. Žinai, būna dalykai, kuriuos padarai, ne? Vat, aš atsimenu, čia kažkada užgėriau. Ir mano brolis su pusbroliu norėjo važiuoti, nu, iki Alytaus su dviračiais. Nu, aš buvau toks pusgirtis, žinai. Galvoju, blet, ir aš varysiu, žinai, ryte išvalė mašiną, nebuvo pochui. Važiavau ir prie spaudos rūmų, pys, nachui šitą, blet. Bordiūrą. Atsitrenkiau, nachui, dviratį sulaužiau, blet, ranką. Ranką biškiai susižeidžiau, žinai, nesusilaužiau, bet, nu, kraujas bėgo, ai, pochui, žinai. Nu, ir grįžau namo dviratį, nachu, tą išmečiau, žinai, nu, ką ten, nešiuos, blėt, aš tą dviratį, jau pizdavim, buvo rėmas lūžo, ratas ten išsikreivino, šakė lūžo. Šiandien nelietai važiavau, žinai, buvo tokie prietima, dar biškį girtas buvo, ten buvo užvažiavimai tokie buvo ant bordiūro, žinai, nu, į vienoj pusėje užvažiavimas ir kitoj pusėje užvažiavimas, o per vidurį bordiūras. Tai aš į tą vidurį, kai į balsą, blėt, Madisono dviratį, dar sukišau 300 litų į tą dviratį. Tai va, žinai. O kitą kartą nusipirkau tą kliupą dėvinčiam dviratį, tai su juo nuvažiavau 100 km per 4 valandas, žinai. Ir čia pažiūrėjau, kad 1977 metais Tour de France tiek važiuodavo, blė, 200 kilo per 4 valandas. Profesionalūs sportininkai. Nu, aš tai ne profesionalas, bet mintis kokia, žinai, žmogus gyvena, žinai, gyvenime ir, nu, ir turi kažkokius, žinai, bruožus, tipo, nu, tipo bruožus savo asmenybės, žinai, kurie yra tipo unikalūs, žinai. Nu, bruožai ne unikalūs, bet tam žmogui tas bruožų kompleksas yra unikaliai sudėtas, žinai. Nu, nes tipo teoriškai, žinai, ir praktiškai kito žmogaus kaip individas kaip ir nėra, žinai. Visi kažkokie skirtingi, žinai, ir taip toliau. Ne išorė mus skirsto, o mūsų vidus, žinai. Nes, nu, aplink du žmonės su ta pačia uniforma, bet jie vis tiek skiriasi, žinai. Nu, toks dalykas, žinai. Tai va, tai yra toks žmonių tipas impulsyvumas, žinai, impulsyvumas. Kai žmogus, va, kaip aš, jisai yra pasyvus dažniausiai, ne? Ir yra tos emocijos, huznet, kaip jos vadinasi, tos nuotaikų bangos, žinai, kad vat, užėjo tas hypas vadinamas, impulsas. Ir žinai, blėt, būna man, guliu, užėjo, blėt, praėjus sportuoti, žinai, čia, tipo, jie,
Darba užeina, 10-20 kilų peškom nainu, žinai. Užeina, blėt, prie žiriuko nainu, žinai, ten. Užeina, blėt, žiemą išsimaudau. Nu, išsimaudau, neišsimaudau, bet su ta mintimai, nu, blėt, nueinu, na, užšalęs vanduo. Jo, tvoj, man galvoju, žinai. Buvo vieną kartą, galvoju, pasiėmiau trusus, pasiėmiau žiemą rankšluostį, viską. Galvoju, eisiu išsimaudus, nueinu prie ežero, blėt, užšalęs vanduo, ekna. Nu, eketės negrįžau, žinai, bet nė grąžto neturėjau, bet būčiau turėjęs grąžtą, būčiau išsimaudus žiemą. Tai va, tokie impulsai, žinai. Ir pas aktyvų žmogų, tie impulsai dažniau, nu, būna, žinai. Impulsai. Nu, nežinau, kaip vadinasi. Žmogus, kurį aktyviai stimuliuoja tas išorinis pasaulis. Nu, ta prasme, aktyvus žmogus, ane? Nu, pastoj kažkas turi stimuliuoti, kažkokios emocijos kilt, kuriom tu esi neabejingas, žinai. O pasyvų žmogų taip stipriai nestimuliuoja, žinai, nu. Yra vidiniai, išoriniai stimulai ir taip toliau, žinai. Tai va, ir kai susižavi kažkokią idėją, pista atsiranda impulsas, iškart padarai, iškart nereikia ten mėnesius laukti, žinai. Bet impulsyvus žmogus, tai jisai, žinai, nu kaip čia pasakyti, jam geriau pralaukt tą impulsą, žinai, nieko nedaryt. Bet aš žinau, kai impulsai būna, tai labai sunku pralaukti, nes tiesiog padarai ir viskas, žinai, blėt. Ir čia daryt gali, blėt, 100 kilų su dviračiu numint be pasiruošimo, žinai, nu, kiek minsi, tiek minsi, bet visokių dalykų gali padaryti, žinai, kai impulsas užeina, nes kažkaip tas blaivus protas aptemsta, žinai. Tai va, žinai, va, tie impulsai, na. Ir kadangi dalykų, žinai, gyvenime yra labai daug įvairių, žinai, aišku, didžioji dalis jų remiasi į finansus, žinai. Ir jeigu pasyvus žmogus galėtų išlaikyti tuos impulsus, nu, jam pastoviai jie būtų, nu, tai jis nebūtų pasyvus, jis būtų aktyvus, žinai, nu, toks dalykas. Ir visai, kai yra impulsas, tai yra ir entuziazmas, kad va, čia išėjai, čia gausi, žinai. O realybė su to magnet fishingu tai, kad išleisi, blėt, 100 eurų tai savo įrangai. Ir karoče, pagausi kelis kabliukus ir užpis vaikščio tave į šitą, prie tos balos. Ir gausis variantas toks, kad vis tiek sėdėsi namie ir niekur nedarysi. Yra toks žurnalas The Verge, žinai, nu. Ir ten sumokėčiau, kad jisai intikų metus nesinaudotų. Nu, tai jisai iš pradžių sako, o, blet, gėlytę suošiau, ten gamta žavėjausi. Praėjo porą savaičių ir mėnesį, sako, namie sėdėjau, blet, Xbox žaidžiau ir pochu, žinai, da pizdai. Ir sakė, nieko gero tame interneto atsisakyme kaip ir nėra, žinai. Tai va. Va tau ir impulsai, ne? Ir yra žmonių, žinai, kurie, nu, kurie kaip ir aš, žinai, gyvena. Aš daug tokių pažįstu. Nu, sėdi, geimų žaidžia, blet. Jeigu yra koks reikalas padaro, žinai, dažniausiai reikalų neturi, žinai, nes niekas nedomina, niekas neįdomu, žinai. O kai kurie iš tų žmonių, nu, kaip aš, žinai, kurie namie sėdi, tai net tų impulsų neturi. Ir aš rinkčiausi tų impulsų neturėti, nes, blė, tiesiog nesąmonės darai, vat ir viskas, žinai. Nežinai, nu, vat būna guliu, blė, užeina noras pasportuoti, ten chujarinti tų atsispaudimų, žinai, kiek gali, blė. Po to kitą dieną atsikeli, ranką skauda, blė, koją skauda, blė, viską skauda, žinai. O kiti impulsai, tai, blėt, finansiniai, žinai, finansiniai nuostoliai, blėt, ne kad uždirb, žinai, kažkokie impulsai būtų, bet finansinis nuostoliai, blėt, užeina, kompą atiduodi, kalonkės, dar kažką, na, užeina, blėt, ir viskas, žinai.
Tai tokia va chuinia, žinai. Ir geriausia, kad tų impulsų iš vis nebūtų ir galėtum savo stabilų, ten pasyvų, aktyvų gyvenimą gyventi, žinai. Toks va dalykas, žinai. Tai va. Nu, žinai, nu, blėt, nesvarbu, kiek tų motyvacinių video žiūrėsi YouTube'e, vis tiek tu achuienas nebus, jeigu tu, blėt, 10 metų namie prasidėjai, žinai, o jeigu eisi į sporto klubą, tai vieną dieną ir savaitę nueisi ir po to grįši į savo tą rutiną, nes ilgėsi iš impulsų, žinai, impulsus tai toks hypas yra, žinai, blėt, ir hypų visokių gali būti. Insta pirkimo, ten dabar eBay, va, turi pinigų, pis kažkas užėjo idėją, blėt, eBay prisipirksi visokių dalykų, po to praeis ten savaitę, aš sakau, na, aš ir pirkau, žinai. Vis tiek pirkti ir parduot, nu, nuostolis yra, nes šiais laikais į pliusą, nu, aš nežinau, čia labai neužkelsi tų pinigų, nes visos prekės, nu, jos katalogizuojant, žinai, tos pačios prekės, skirtingos kainos, reikia ilgai ieškot, kad pigiausia surašinė. Nu ką, čia pigiai pirksi, brangiai parduosi, bet jeigu brangiai pirksi, tai pigiai neparduosi. Tai pigiai parduosi, žinai. Tai va tau ir impulsai, ne? Ir žinai, kai būna impulsas, tai atsiranda tokia energija, va, toks pozityvas, žinai, kad va, čia, blėt, nauja idėja, zaibys, viskas, žinai, ir taip toliau. Ir ką aš galiu pasakyti dėl tų impulsų, ne? Impulsas iš tikrųjų nepakeis gyvenimo būdo, nes tai tik impulsas, jis užeina ir praeina ir viso, ir tu grįžti į savo gyvenimą, tą, kurį gyvenai, žinai. Kitas dalykas yra tas, kad savęs ieškot kaip ir nereikia, nes kiekvienas žino, kas jis yra ir esmė, kad už jokio kampo ten jokių stebuklų kaip ir nėra, žinai. Arba tu esi lucky, arba unlucky, žinai, nu ir viskas, bet. Tai va. Toks va dalykas apie impulsus. Visiau, davai.